Žilvinai, kada nustosime meluoti apie savo 12% gražą? Ir žiūrėkit, mėlyjeji, aš savo Instagram profilėje, Facebook profilėje dalinuosi tais dalykais, ką aš pats asmeniškai darau, kas man veikia, kas man duoda pelną, kas man duoda dividendus, kur aš pasinvestuoju ir kokią gražą aš gaunu. Ir 12% graža paskutinius, 10 metų tai yra labai normali graža. S&P 500 per paskutinius 5 metus viršijo netgi 106%, yra daugiau negu 20% metinių. QDV trumpinys, technologijų 500, 35% metinių palūkanų. Tas pats Indemo, 22% metinių palūkanų. Bitcoinas per paskutinius 10 metų performino virš 45% metinių palūkanų. Net konservatyvus auksas turėjo 12% metinių palūkanų per paskutinius 10 metų. Ir tada man sako, tai jeigu būtų taip gerai, tai visi darytų. Žiūrėkit, labai paprastas dalykas. Sportas yra labai gerai, visi žino, bet daro tik tais retas, kuris sveika mityba, visi žino, kad yra gerai, bet daro tik tais retas žmogus. Tai lengviausia dalis yra visą laiką internete papist protą kitiems, kad jie kažką tai daro blogai, kad jie kažko tai nepadaro ir panašiai. Ir tik tais retas, kuris paima ir padaro. Taip kad proto knysėjų visą laiką yra daug, darytojų visą laiką yra mažai. Taip kad, mėlyjei, norite būti prie tų, kurie laimi, eikite ir darykite, skaitykite knygas, mokykitės ir laimėsite pinigų žaidimą.